Nu, briedis plaukia per Nemuną. Kas nori pamatyti plaukiantį briedį? Sakyt, kad trasa naujas video dalyvis, bet jau buvus. Jau buvus video. Taip, valgiai šyšvai. Va, ir aukštumalos pelkiai buvo. Nu ir Ramunė tada. Bet Ramunė yra su manim būriausi, kai aš tu Dar yra Ramunė savo pietukus. Nu, čia žinot, atlauksim ar trečią nakties, ar penktą kažkokią. Ir nusilps. Gali būti. Maudomis Palangoje. Jau nesuprantu, kas tas. Kas tas? Statinys ant kalno. Andrius. Andrius mūsų lauks. Va čia, va, gali būti.